Found it! Car Vertical tai tavo draugas, pasiruošęs padėti visais auto ir moto susijusiais klausimais. Mes stebime auto ir moto nuotykius visame pasaulyje ir pasakojame juos tau visų laikų patogiausioje Car Vertical ataskaitoje. Labas, aš Eglė ir tiek žinių pradėsiu nuo Rusijos bandymo susprogdinti Kyivą. Kadangi Kyivo rusams užimti nepavyko, jie bando jį susprogdinti. Šiąnakt šalyje vėl skambėjo oro pavojaus sirenos. Tai jau 15 Rusijos ataka prieš sostinę šį mėnesį. Iš viso oro gynybos sistemos danguje virš Ukrainos sunaikino 37 sparnuotasias raketas ir 29 šahedus. Tačiau teroristai atakavo karinį objektą Chmelnyckio srityje ir sunaikino 5 orlaivius. Kaip pranešama, pradėti kilimo ir tupimo tako atkuriamieji darbai. Bet saulei pakilus atakos tęsiasi. 16 ataka. Kyivas apšaudytas balistinėmis raketomis. Pranešama apie 15 garsių sprogimų ir 11 numuštų raketų. Yra sužeistųjų. Kasdien teroristai tikrina ribas, kiek gali sau leisti. Ir ta riba stumiama akivaizdžiai per toli. Putino atitikmuo Baltarusijoje. Lukašenka pranešė, kad Rusija suteiks brandolinių ginklų bet kuriai valstybei, kuri prisijungs prie jos ir Baltarusijos sąjunginės valstybės. Tik tiek tai reikia. Nori turėti galingiausių ginklų pasaulyje ir grasinti visam pasauliui, prisijunkit prie Rusijos ir Baltarusijos. Labai įdomu, kaip į šią akciją sureaguos Vakarai ir Kinija. Bet čia ne vienintelis Baltarusijos nusišnekėjimas. Šalis sako, kad Vakarai nepaliko Baltarusijai kito pasirinkimo, kaip tik dislokuoti rusiškus taktinius branduolinius ginklus ir pasirūpinti, kad nebūtų peržengtos raudonos linijos. Pasak, po atsiskirimo nuo Sovietų sąjungos, branduoliniai ginklai buvo pašalinti iš Baltarusijos teritorijos, nes jav sutikė saugumo garantijas, o dabar juk viskas kitaip. Tik primenu, kad kartu su jav ir Rusija Ukrainai sutikė saugumo garantijas, sakydami, kad jei ši atiduos savo branduolinius ginklus, jos niekas neužpuls. Aš kažkaip nematau jav karių puolančių Baltarusiją, tačiau apie Rusijos karius Ukrainoje pranešama kasdien. Tai gal metas ir su Ukraina branduoliniais ginklais pasidalinti. Man atrodo visai logiška. Lietuvą sukrėtė du dideli ir įžūlūs skandalai. Finansinių nusikaltimų tyrimo tarnyba išsiaiškino Europos Sąjungos paramos ir Lietuvos biudžeto lėšų grobstytojus, įsigijusius daugiau kaip 750 tūkstančių eurų iš plėtros projektų. Kartu su Europos prokuratūra pradėtas didelės apimties ikiteisminis tyrimas, kurio metu daugiau nei 100 pareigūnų atliko 46 kratas. Po kratų buvo sulaikyti 27 įtarimieji asmenys, tarp jų ir įtarimi organizatoriai. Trims iš jų buvo skirta griežčiausia kardomoji priemonė suėmimas. Surinkti duomenis leidžia manyti, kad įtariamieji sukčiavo manipuliuodami žemės sklypais. Žemės sklypai buvo pirkami apsimestiniu būdu, tai yra sudarant fiktyvias sutartis su tariamais jaunaisiais ūkininkais, o iš tikrųjų šitą veiklą organizavo kiti asmenys. Kitaip tariant, nei jauni, nei ūkininkai. Lėšos grobstytos ir meluojant, kad vykdoma veikla, už kurią duodami Europos pinigai. Imituojant atliekamus darbus, pasitelkiant kitus asmenis, taip pat sutartis. 2021 metais apgavikai pateikė mažiausiai 20 paraiškų finansavimui gauti ir susirinko pinigų, bet dabar jau viskas. Kitą įžūlų nusikaltimą išsiaiškino Lietuvos kriminalinė policija. Gerai organizuota asmenų grupė ir verslo bendrovės į Lietuvą vežė pasibaigusio galiojimo produktus. Mėsą, paukštieną, žuvį, gaiviuosius gėrimus ir dar daug visko kito. Klastojo maisto produktų galiojimo terminus, vartojimo terminus. Operacijai pasitelkti Vokietijos, Prancūzijos, Italijos, Estijos pareigūnai. Taip pat Europolas ir Eurojustas. Lietuvoje joje dalyvavo daugiau nei 300 pareigūnų ir net aras. Nustatyta, kad produkcijos su pasibaigusiu galiojimo laiku buvo realizuota daugiau nei už milijoną eurų. Grupuotėje dalyvavo maždaug 29 įtariamieji, iš kurių 3 pagrindiniai organizatoriai. 2 iš jų šiuo metu suimti. Jei jaudinatės, ar patys neprivalgė čia maisto, tai žinia tokia. Maisto ir veterinarijos tarnyba aiškinasi šiuos reikalus, bet žinios nėra geros. Šiam momentui galėtumėm pasakyti, kad minėti verslo subjektai tiekia produkciją apitiksliai preliminiais duomenimis virš 70 prekybos tinklų. Bet didieji tinklai produkcijos negavo. Čia gera žinia. Nusikalteliai buvo įkūrę savo tinklą pavadinimu Sale. Laukite informacijos iš maisto ir veterinarijos tarnybos, na, arba eikite profilaktiškai išsivalyti skrandį ir šaldytuvą.
Prieš savaitę Vingio parke praužė Rammstein koncertas. Žmonės kėlė storius ir džiaugiasi ugnies šou, tačiau pasirodo tuo pat metu galimai vyko ir dalykai, kurie kelia šleikštulį. Praėjus kelioms dienoms po koncerto pradėjo plisti kaltinimai Rammstein nariams apsvaiginimu ir bandymais išprievartauti. Pirmiausiai pasirodė gerbėjos iš Airijos pasakojimas. Shelby pasakojo buvusi pakviesta į vakarėlį su grupe. Ji įtarė, kad per jį buvo apsvaiginta narkotikais, o grupės lyderis Tilas Lindemanas siūlė su juo mylėtis ir agresyviai elgėsi. Bendrosios pagalbos centras patvirtino, kad jie išties sulaukė skambučio. Paskambinusi mergina kvietė greitosios medicinos pagalbą, nes jos draugė gėrė gėrimus, o dabar blogai jaučiasi. Tačiau atvykę medikai neturėjo galimybės patikrinti, ar tikrai buvo kažko primaišyta. Negana to, po koncerto ant savo kūno mergina rado ir mėlynių. Pasak jos, į vakarėlį ji pasiprašė pati. Ji atvykus buvo paprašyta telefono su savimi nesinešti. Ji išgėrė du gėrimus, o po to jai buvo pasakyta, kad su jie nori susitikti grupės lyderis Tilas. Vėliau pasijuto apsvaigusi. Per koncerto ji buvo nuvesta po sceną į nedidelį kambarėlį. Ten susitiko su Tilu ir aiškiai jam pasakė, jog seksu su nepažįstamais neužsiminėja. Lindemanas supyko ir išėjo. O mergina, kaip sako, grįžo į koncertą, tačiau atmintis jau streikavo. Paviešinus istoriją, mergina gavo daugiau žinučių iš panelių dalyvavusių panašiose vakarėliuose. Daugelį jie istorijų figuruoja narkotikai, alkoholis ir seksas su Rammstein lyderiu. Mergina kaltino Lietuvos policiją tuo, kad pranešus apie bandymą išprievartauti apsvaiginus narkotikais, atvykę pareigūnai neturėjo priemonių tam ištestuoti. Tačiau policijos atstovų teigimu pati Shelby pareigūnams sakė neturinti pretenzijų ir nerašė pareiškimo. Informacija perduota į komisariatą patikslinimui, o nukentėjusi mergina bendradarbiauja su pareigūnais, tikslinant įvykio aplinkybės. Mergina kreipėsi ir į Airijos pareigūnus dėl galimos prievartos. Organizatoriai tuo tarpu nieko nematė ir nieko nežino. Tikino, jog laukia policijos tyrimo. Didelėje dalyje teritorijos karaliavo grupė. O Rammstein išplatino oficialų paneigimą ir teigė, jog nežino jokių oficialių vykstančių tyrimų šią temą. Rinkimai Turkijoje pasibaigė be surprizų. Nugalėjo 69-erių Recepas Tayyipas Erdoanas, aplenkęs galingiausią pozicijos alijansą per visą savo politiko istoriją Kemalį Kilicdaroglu. Užsitikrinęs dar 5 metus šalies vadovo poste, jis paragino siekti nacionalinės vienybės. Kimse kaybetmemiştir. 85 milyonun tamamı kazanmıştır. Žodžiu, kaip Vilniaus mero rinkimuose sakė Mykolas Majauskas, laimėti galime visi. Tačiau pralaimėjusiam rinkimus Kemaliui neatrodo, kad laimėjo visi. Pasak jo. En adil olmayan seçim sürecini yaşadık. Devletin bütün imkanları bir siyasi partiye seferber edildi. Bir adamın ayakları altına serildi. Tai dar laukia 5 metai darbo ir ruošimasi naujiems rinkimams. Viso pasaulio lyderiai siuntė sveikinimus, pabrėždami Turkijos ir Erdoano išaugusi vaidmenį pasaulio politikoje. Vakarų politikai pasirengė toliau bendradarbiauti, nepaisant kartais įtemptų santykių. Sveikino ir Ukrainos prezidentas Volodymyras Zelenskis. Taip pat ir Putinas, sakydamas, kad pergalė yra logiškas dedikuoto darbo rezultatas. Na bet jei tave sveikino Putinas, vadinasi darai kažką ne taip. Vladė norėjo Erdoano pergalės, todėl net buvo prieš rinkimus atidėjęs 600 milijonų dolerių Turkijos mokėjimo fašistiniai Rusijai už gamtinės dujas. Erdoanas dabar turės kovoti su sparčiai augančia infliacija, kuri sukėlė pragyvenimo išlaidų krizę ir atkurti šalį po pražutingo vasarį įvykusio žemės drebėjimo. Be to, teks paklibinti ir Švedijos narystės NATO klausimą. Bet iš principo viskas liks kaip buvę. Persekiojama žiniasklaida ir LGBT atstovai, atakuojama opozicija. Taigi trukt už demokratijos vėl iš pradžių. Nors Erdoanas išlieka įtakingiausių politikų, politologai sako, kad jo laukia nelengvas laikotarpis dėl krizės ir susiskaldžiusios šalies. Vienintelė viltis, jam tikrai reikės vakarų paramos, todėl gali būti, kad tam tikrais klausimais pozicijos švelnės. Blitz naujienos. Dėl Liepo vyksančio NATO viršūnių susitikimo patekti į riboto judėjimo teritorijai priskiriamas Vilniaus gydymo įstaigas, maldos namus, darželius bus galima tik pėsčiomis. Toks ribojimas galios ir kitoms įstaigoms esančioms riboto judėjimo teritorijoje. Kai kurie rajonai ar gatvės bus uždaromi visiškai. Kai kur laikinai, todėl gyventojai bus kviečiami susipažinti su detalesnė informacija artėjant susitikimui.
Dešimtadalis gyventojų per pastaruosius metus davė kyšį. O labiausiai korumpuotomis rytimis jie laiko sveikatos apsaugą. Seimą, teismus, partijas, savivaldybės. Panašus duomenis gauti ir tarp valstybės tarnautojų, tačiau jie penktoje vietoje, nurodė žiniasklaida. Tiesa, jos vertinimas pagerėjo. Tačiau paskutiniame vertinime matyti, kad tarp gyventojų Seimo vyriausybės vertinimas pablogėjo. Vidutinė visuomeninė elektros kaina gyventojams nuo Liepos mažėjo beveik 19%. Tokią kainą mokėtų maždaug 460 tūkstančių nepriklausomo tiekėjų nepasirinkusiųjų trečiojo elektros rinkos liberalizavimo etapo vartotojų. Jei didelės katės yra pavojingos, tai kodėl jos tokios mielos? Komentarų metas. Polas uždavė gerą klausimą. Kada tiek žinių fanų mytas? Geras klausimas, Polai, tačiau man daugiau klausimų nei atsakymo. Ar ir kiti norėtų? Ar daug susirinks? Ką mes veiksim? Jūs gyvai komentuosit, kad jums nepatinka mano tadadadam ar Dominyko blitz naujienos. O gal kaip Silvijai siūlo Jonas Krakauskas, visi eitume pavalgyti ledų? Parašykite komentaruose, ar reikia myto ir ką mes veiktume. Nuo šiandien tiek žinių, mes su jumis tiksim ketvirtadienį. Čiau! Ate, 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 teletabių valanda baigės.